Aišku, kad atidėlioju. Aš nežinau, kas yra tas tipo žmonių, kurie iškart padaro darbą, kai tik tai gauna. Jo, pedofilai. Jo. Sakys, psichopatai ir pedofilai. Jie daro, kai tik yra proga, jie daro. Jo, jo. Tikrai neprokrastinuoja. Ne. Dom, ar nesusiduri su gyvenimo prasmės klausimais, kaip ir viską turi, bet kas toliau? Jo. Klausyk, tu gerai uždirbi, ne, aš tikiuosi. Normaliai. Kiek pas tai yra? 2,5, 3 tūkstančio per mėnesį? Į mėnesį? Tai yra. Padarai tiek? Padarau. Ką perki tu? Nie, va tas ir yra, kad... Taupai. Nu, būtą nusipirkau. Kur? Antakalnį. Ai, na, pes. Kur galvoji, Šiškiniai. Taigi vežiai mane kažkada, ne, namo. Į Antakalnį, gal jie kažkas su, buvo. Su šitą mašiną. Su vasarą. Ja. Man atrodo. Laidą remia Meistro namai.